Šita komisija yra įdomi, nes yra specializuota. Yra visiškai, tai yra Estai, Estija, ir tai yra privačių namų konkursas. Geriausio privataus namo, geriausia realizacija. Tai yra šiaip tai labai specifiška ir labai įdomu. Kai Estai paskambino Estų architektų sąjungą ir paprašė, paklausė leidimo prašyti dalyvauti, tai net nesilaužiau nei akimirkai, nes tai yra, nu, iš tikrųjų, tai yra labai įdomu. Nes mes galim palyginti, tada netikėtai atsirado galimybė palyginti savo lietuvių pasiekimus, Estų pasiekimus, truputėlį prisiliest prie jų kultūros, ten pabūt namuose, kaip jie, galų gale ne vien interjerai, bet kaip jie priima to savo svečius, kaip jie aiškina, kaip jie džiaugiasi ir jie nesidžiaugia namais. Be galo įdomu. Turbūt gal kaip ir žvejam, žinai, kaip išvažiuoja į žvejybą, tai jie tikrai žino, kad pagaus žuvį, bet nežino kokią, nežino kokie bus orai, nežino kokia bus nuotaika, kokia bus kompanija, tai čia taip pat. Tai abejonių nebuvo, nes aš buvau matęs šiokias tokias nuotraukas ir projektus Estų, tai ko tikėti žinojau, bet tas prisilietimas prie jų kultūros iš vidaus, kai tave įsileidžia žmonės į savo namus, kai, reiškia, pasakoja, kai kolegos pasakoja, pristatinėja savo darbus, nu, yra labai, labai įdomu. Aš manau, kad kažkokio tai didžiulio skirtumo nėra, bet čia šitas konkursas, tai vat ką aš ir sakiau, dėl ko eina kalba apie žvejus. Čia mes vaikėmės, tam tikra prasme, vaikėmės idėją. Kokia ta idėja, koks tas namas ne fiziškai, kaip jisai gerai įrengtas, arba mes vaikėmės geriausios idėjos Estijoje. Už tai buvo, nu, be galo įdomu, tos, nežinau, dvi paros tai pralėkė čia akimirksniu. Ir nuovargio tai aš iš viso jokio nepajutau. Buvo šiaip tai didžiulis malonumas, nes kiekvienas naujas objektas, kiekvienas naujas namas, tai buvo kiekvieną kartą vis kitas scenarijus. Kitas scenarijus, kitas klientas, kito kliento santykis su jo paties namu, mūsų kolegų komisijos narių santykis su tuo namu, labai įdomu. Įdomu buvo tai ir gaila, kad mes kol kas negalim pasakyti to rezultato, bet aš džiaugiuosi, kad vis dėlto nugalėjo idėjos, šiaip tam tikrą prasme, tai buvo labai, labai įdomi ta paieška. Skirtumai, iš tikrųjų esu labai nustebęs, skirtumai yra didžiuliai. Ir buvo labai įdomu stebėti Estų kolegų reakciją, kada mes pagaliau papuolėm į tokį namą, kuriame vat, būtent jau kažkokia ta idėja vyrauja. Ir kaip visi staiga pražydo šypsenom, kaip visi iškart ėmė dalintis kažkokią tai, nu, tą savo emociją, tai reiškia, kad tas kiekvienam name, ką mes kalbam, kad bandymas jame sukurti dar tą penktą dimensiją, kuri yra va tas aura kažkokia tai namo dvasia, arba tas, kas yra angliškai spirit, tai reiškia, tai ir yra labai svarbu. Neužtenka vien teisingai sudėliotos daiktus, turi kažkas tai būti, turi būti kažkoks tai scenarijus tame. Tas scenarijus turi persiskaityti, bet jisai neturi būti perskaitomas per greitai, nes tada žiūrovui nebeįdomu. Jeigu mes galim save žiūrovais ir vertintojais pavadinti, reiškia, jis turi būti kažkoks užkoduotas, kad tu judėdamas tam name, to ir dviejtam sklype, tu po truputį vis randi naujų kažkokių tai matymo taškų, tave provokuoja, yra didžiulis malonumas. Buvo tokių šiaip įdomių detalių, kad mes atkreipėm dėmesį turbūt kokį penktą namą pasižiūrėję, kad mes matėm labai kruopščiai įrengtus, pavyzdžiui, kruopščiai įrengti namai, labai ten išpuoselėti sanitariniai mazgai, kaip ten, nu, kreipiamas dėmesys. Buvau labai nustebęs, kad trijuose iš tų namų buvo tai, ką mes vadinam, rūbinė, garderobas, bet jis drabužinė, jisai buvo tik vyro. Reiškia, nebuvo šeimai ir nebuvo moteriai. Tas buvo šiaip įdomu. Va. Ir jisai padarytas tada be abejo labai estetiškai, labai taip, kaip tik vyras supranta, kad va čia jo glaudės, čia marškinėliai, čia vat kojinės, ten pasidės piniginė. Tas buvo šiaip tai šiek tiek juokinga, aišku. Toliau atkreipiau dėmesį į kitą labai tokį kontrastingą dalyką, kad
tuose namuose, kurie buvo galbūt perkrauti ir mažiau to scenarijaus juose buvo, vis dėlto buvo labai mandri sanitariniai prietaisai. Ir sanitariniai mazgai buvo, nu, jau ten paišdykauta tikrąją to žodžio prasme ir spalvom, ir formom. Tačiau tie namai, kurie buvo idėjiškai stiprūs, kaip nekeista, juose sanitariniai mazgai ir santechnika buvo labai paprasta, labai minimalistinė, labai ten kažkokia tai mažytė rankenėlė, nerūdienčio plieno ir nieko daugiau. Tas labai stebino tą švarą. Reiškia, įdėtų tų pinigų kiekis ir tas mandrumas, kad tu kiekvieną dieną atėjęs rankų plautis, tu ten kažką ypatingo matys, jisai visai nebūtinas, nes žymiai stipriau veikia tie sanitariniai mazgai ir sanitariniai prietaisai tuose idėjiniuose namuose, kur beveik nieko nebuvo. Juk realiai brangiausiam name buvo vidutinės klasės sanitarinė technika. Aš turiu galvoje, ten unitazas, praustuvas, ir jisai puikiai ten, puikiai žiūrėjęs, jisai nedisonavo su ta visa aplinka. Vienas iš tų namų buvo, interjero prasme, tai buvo tikrai top lygis, labai aukštas, labai matosi, kad meistrai patys ten taip yra mokėta dirbti su medžiagom, kad jokių nei plyšių, nei kažkokių atsiklyjavimų, kas labai dažnai būna. Ten vos pradėjus truputėlį ten kažką eksploatuoti, šildyti, vandenį leisti, visiškai šito nebuvo. Reiškia, tai yra aiškiai suprantama, kad yra darbo prasme, tai buvo labai brangu tai padaryti. Taip atrodo, kad tie minimalistiniai sprendiniai, jie yra pigu, jie yra labai brangus. Kai tuo tarpu tuose keliuose, vat, kurie tokie daug idėjos buvo, buvo labai paprastai viskas. Toks sanitarinis mazgas nudažytas kaip betonas. Ten visiškai paprastai, primityviai, kukliai. Tai biudžetai, manau, aišku, namų palyginti savo kvadratais negalim, bet be abejo, kad biudžetai skiriasi, nu, manau, ten iki kokių 5 kartų.